žaidėm kampionatai, pasakymėjai, kad šiemet rinktinė pirmoji vietoj, bet ar buvo sunku priimti tą sprendimą, neturint klubo važiuoti čia? Tikrai ne, kaip ir sakiau, praeitais metais man padariau klaidą, kad nevažiavau, šiais metais norėjau ir vis tiek keisis FIBA formatas po šių metų ir neaišku, kaip kas bus ir iš viso kitą vasarą kažkas padėksim kažkur ar ne, nieks nežino su tokiam taisyklėm, tai šie metai, kaip ir paskutiniai tie garantuoti metai, tai tikrai norėjau važiuoti ir sakiau, tikrai šitos klaidos nepadarysiu. O pasitikėjai, kad antrus metus iš eilės vėl taip ilgai susiteks klubo paieškas? Tikėtis nesitikėjau, bet situacija yra tokia, kokia yra, aš galiu kontroliuoti tik tos dalykus, kas nuo manęs priklauso, tai yra mano forma, mano darbas ir turiu minį mano žaidimas, o kitų dalykų aš pradėjau kontroliuoti negaliu ir kaip susiklosis taip. Yra dėliojamas, man manyčiau, artimiausiu metu pasirašysim su kontraktą su kažko, tai žiūrėsim, kas bus, ar tai bus NBA, ar Europa, manau, ar Kinija, tai žiūrėsim, kaip sakėm. Bet realu ir Kinija, yra realu, visi variantai, yra nemažai pasiūlymų iš tikrai nemažai komandų ir aišku, kol kas dar nešnekėjau su agentu, nes dėl laiko skirtumų ir miego mano trūkumo, bet turime šiandien rytoj pasišnekėsim ir žiūrėsim, sudėliosim visus galimus variantus. Aš jau minėjai, kad NBA dar vis pirmoji vietoj, bet galbūt dabar keičiasi situacija kažkiek? Iš lėto, aišku, nekeičiasi, laikas bėga ir aš, kaip ir minėjau, tikrai nesidėsiu, nelauksiu kažkokių prošvaišių, kažkokių apsireiškimų, jeigu nieko nebus, tai važiuosiu į Europą, tai tame problemas nematau ir turiu minį, krepšinis irgi aukšto lygio Europų yra ir aišku, norisi žaisti NBA, bet žaisti norisi, o ne suvo sėdėti. Yra kažkokia data, iki kada galima laukti NBA klubą? Data mes su agentu esame aptarę ir turiu minį, manau, tą datą ir pagal tą datą ir orientuosimės. Jo, turėtų būti netoli. Vis tiek jau komandos kaip ir baigė komplektacijas visas, tai per daug užsitęs negalima, nes vis tiek, jeigu per daug užsitęsiu, nieko kaip ir neišėjus ant galo. Visas komandos komplektos komandas ir kur aš važiuosiu, vėl ant suolo sėdėsiu. Žiūrint į Europą, galbūt yra kažkokių, nežino, prioritetų, norių, kažkokių klubai konkretas? Norėtųsi, aišku, rungtyniauti Euro lygą ir aukščiausiam lygį, tai žiūrėsim, kur kaip kas pasiseks, kur kaip kas susiklostys. Bėgant laiko kažkaip keitėsi sąlygos NBA klubams, pats minėjai, kad nori ilgesnės sutarties, arba ten, kur tau garantuotųsi rimti, kur būtent svarbu vaidmenį. Ar dabar sudarinėjant rinkoje kažkaip gal kompromisas, kažkoks kitokios sąlygos? Sąlygų, čia niekas nekelia sąlygų, aišku, žiūri situaciją, pagal situaciją, kokius žaidėjus komandos turi, kaip kas ką, kaip dėlios, kaip tai žiūri, ar aš visą tavęs nori, ar tai matam tik dėlios skaičiaus. Tai turi minį daugiau situaciją, yra sekama, negu sąlygos keliamos. Kiek realus Žalgirio variantas? Realus yra, tikrai teko šnekėti su jais ir turiu minį, aišku, viskas dar tik tai kalbų formoje, bet turiu minį, kalbos nesu vieno komanda ir malonu, kad parodė iniciatyvą, nors ir po mano interviu parodė iniciatyvą ir turiu minį, aš toj programą užaugęs nuo vaikystės žaidęs, tai žiūrėsim, kaip bus susiklostys. Tai laisvos vasaros, nuo 14 metų ir nekeista, grįžti rinktinė, koks jausmas? Labai keista, iš tikrųjų atsijaunęs rinktinė, daug naujų veidų ir vis tiek dar, kai aš žaidžiau ir Kaukienas, pirmais metais, kai buvo ir Kaukienas buvo, ir Jaskevičių mačiau, ir turiu minį visus brolius, viską dabar atvažiuoja, visi jauni, visi pasikeitė, iš tikrųjų įdomu ir tikrai smagu sugrįžti.